Pažiūrime, ką gali mūsų veikėjas nuveikti. Kiekvieną komandą spragtelėjus du kartus supelę, jinai įvykdoma. Tačiau galima komandas sujungti tarpusavyje scenarijų lauke, lange ir iš karto bus vykdomos sujungtos komandos. Kad būtų daug įdomiau, padarom kartojimą. Daug kart paspaudžiam, štai, bėga savo ratuku. Galima, kad bėgtų visada. Štai, pertempiam. Tempimą ir komandų jungimą, manau, greit perpras visi, nes komandos jungiamos pagal esančios figūrėlės, reiškia, sujungimo formas. Taip, žiūrim, ką turim. Nu va, bėga. O nereikiama, komandą galima tiesiog gražinti jų laukelį, jinai dingsta. Taip, sustabdom veiksmus. Opa. Dabar normalu, kad komandos pradėjimui yra naudojama starto ženklas, reiškia starto sąlyga. Kai paspausta žalia vėliavėlė, pradedamas vykdyti mūsų scenarijus. O kai norim jį sustabdyti, spaudžiam čia.